Būkite pasveikinti šį šeštadienio vakarą prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš Lietuvos vidurio, iš Kėdainių arenos, kur mūsų BetSafe LKL pirmenybės veiksmuose gynyboje Arnas Beručka puikiai išvestas metimui ir Arnas Beručka pelnotas prieš šias rungtynes, ir tai yra pagrindinis jo komandos ginklas Markisas Taunsas. Galimybė atakuoti krepšį, metimas buvo netaiklus. Kuksikas, pagavimas, metimas ir trys taškai. Žausko gynyba, bet prameta amerikietis. O čia Kėdainiai savo stichijoje. Greitas pulimas, Abramo Canko steimas. Čia Žiauskui kamulį išsako Kėdainių Nevėžys. Canka kaip aukštai kyla į orą. Ir varžovų rankos prieš Canką. O čia Simas Jerumbauskas iki galo ir gražus metimas aukštą trajektoriją. Džonsonas iš toli. Taip meta Markelas Džonsonas. Iškesnį vaidmenį. Žiauskas iš toli atžengęs į kairę. Skučiui dar viena klaida. Na, koks heosas aikštėje. Čižauskas greitas polimas taškai. Buvo likęs. Žone. Lavrinovičius atžengė atgal ir smeigė tritaškį varžovų ginamą krepšį. Blogai šios atakos metu, bet metimas buvo labai netikslus. O Žygimantas Skučas didina svečių persvarą iki kitų atakai. Besibaiginėjant išmeta štai tokį sudėtingą ir taiklų metimą. Džonsonas Jūcikas du taškelius, Skučas iš toli taikliai. Kamulį ir Skučas iš Cankos rankų ir Beručka iš Lavrinovičiaus rankų ir Žygimantas Skučas. Parengti siurprizų varžovams. Čia taip pat nėra pražangos. Markelas Džonsonas greitas pulimas. Kaip auga? Kaip... Visas ketvirtasis kelinys. Beručka iš pagavimo. Trys taškai Arnas Beručka. Čižauskas turi erdvės verštis į dešinę. Koks sudėtingas Vytenio Čižausko metimas. Patirties stoka ir tiesiog psichologiškai neatlaikė. O čia Markelas Džonsonas įžaidėjas. Krūda kamulį iš... Markelas Džonsonas iš toli ir tai yra viskas. Amerika bejėgis buvo Maras Silo ir čia Abramo Canka atitenka paguodą. Dar Beručka norėjo pasigerinti savo statistiką, pyksta ir Vilys ir Kuksikas. Beručka galbūt sako, kad gali būti svarbus įmestų ir praleistų taškų santykis. Įsibaigus.